mintys pačios geriausios. Parodėm, kad nebereikalo laimėjom BBL tą Baltijos lygos taurę. Ir mes matėme, šiandien buvom 8 žmonės. 8 žmonės visi buvo, kad ten vieni 4, kiti 10 minučių ar kažkiek visi įdėjo savo indėlio. Bet visumoje, tai jeigu atvirai, tai aš tikėjau, kad mums bus tikrai, aišku, ir buvo sunku. Bet taip, žinot, labai bijodamas galvojau apie pergalę. Nes vis dėlto iškritę visi žmonės, likom tas penketas toks ant pakeitimo, visi išėjo tokį, nuskaitykit, Miknevičius, ten 4-7 žmonės ir atlaikė tokį, matėt, galia tas pasijauti. Tai pradėjo spausti tai čia nuo nuovargio tos visos klaidos viskas, nes jau ir kalba biškį, kaip sakant, neveikia, bet visumoje, kas buvo šiandien, va tas ir yra ta komanda. Šiandien Čižauskas, pažiūrėkit, tuo momentu, tais tritiškis, kaip šitą patraukė, Miniotas, antras rungtynės, Delininkaitį nieko nešti, ir Linkevičius įmetė, kada reikėjo, Domas, mano, šio Baleika pakartojo, nu, visa komanda, mes negalėjom kitaip laimėti, tik visa komanda mes laimėjom. Dažnai kalbėjot, kad nebe prieniška komanda yra, tritoškių nepataiko, dabar jau yra kitaip, šiandien buvo Prienų komanda? Ne, nu, suprantat, ne tai, kad ne prieniška, aš visą laiką, nu, reikėjau su šitą komandą, čia kartais nevers, kad atakuotų. Ir dar vieno žmogaus ir taip nepriverčiau savo sūnaus Domo, kuris stovi laisvas ir nemeta, veržiasi, tikrai blogesnis rezultatas būna. Tai visumoje Miniotas jau drąsiai metai, Delininkaitis, patyrimas, Linkevičius visą laiką, nu kaip. Ir aš suprantate, mes šnekėjom kaip, nu gal taip vadinamų tokių gerų metikų pas mumi nėra. Bet kaip praktika rodo dabar, mes visai neblogai tos tritaškus metai. Baleika irgi verčiat, mes šiandien atakavo vieną kartą. Ne, nu, vieną jis gali tikrai, bet jis kažkaip dabar išėjęs iš to žaidimo, jis toks nepasirenka, kada mest, kada atiduot pasą. Ta viena tritaškį, antra, aš manau, tritaškį jis be reikalų ten paskubėjo, nes tas rezultatas apylygus buvo, reikėjo mums laikyti, bet čia būdavo kaip žaidė ir įmesdavo tų tritaškių, kad trečia, penktas numeris įmeta tritaškį laisvas, tai kitiems žmonėms yra lengviau, truputį ir palysė viską, nu, buvo kaip buvo, viskas gerai. Apie Miniotą jau šiek tiek užsiminėt, tai žmogus, kuriam sezono pradžioje vis sakydavot, kad dar per anksti šiek tiek, dabar praktiškai lyderiu tapo, ne? Kaip vertinti? Matot, yra paprastas dalykas. Jisai buvo, vis dėlto, kaip bebūtų, buvo šešėlį Kulviečių. Visus metus žaidžia su tokiais patyrusiais žaidėjais, automatiškai tu gali tik žaisdamas treniruotis, ateina patyrimas. Aišku, didžiausia problema tame ir dabar dar nesenai buvo, kad su ta gynyba. Mes truputį su juo kaip ginamės, dabar truputį keičiam tą gynybą, kad ten būtų lengviau, kad nereikėtų ten labai bėgioti su tais pirmais numeriais. Nu, visumoje galiu pasakyti, visai neblogai gaunasi. O kitas dalykas, aš manau, jis pradėjo tikėti, nes ir žaidėjai yra savo, tu turi mest. Nu, jis prašiausia buvo rungtynių, kad tokių metimų neįsimetė, nepataikė. O dabar jis pataikė, šiandien man atrodo apie 20 taškų irgi per 25. Nu, prašau, tai tik geras rezultatas. Jam kai vaikinui, tai sakau, aš galvoju, toks yra dalykas, vat kaip jie, ypač jauni, kurie geriau žaidžia, tai kuo arčiau galą sezono, tuo jam didesnis susidėgymas ant kito sezono dirbti. Nu, vis pažaidžia, žinai, kada geriau kažką pamato, ko kaip sakant, ko trūksta, viską. Šaunuolis, gerai, sužaidė tikrai, dabar šiuo momentu jis man labai padėjo. Tai grįžus Kulviečiui bus galvos skausmas, kurį laikyti aikštėje? Matot, apie tą grįžimą, tai mes labai, žinot, šnekam, bet neaišku, jis grįš iš šiais metais. Man tai čia visi taip galvojam, bet manau, kad čia gali visko. Na, pažiūrėjau, Lipkevičius, aišku, ten mažiau tą traumą, bet šitas Klimavičius irgi rytuo eina. Nu, sunku mums, sunku. Aišku, jeigu mes žaisim tokiam tempė 7-8 žmonės, tai labai sunku. Vis dėlto tos žaidimas play-offai būna iki 3 pergalių.